Pavasaris, žydintis Dublinas ir lietuviška kovo 11-oji. Kalbėti apie tėvynę, jos laisvę yra kartu ir sunku, ir lengva. Sunku, nes prieš mane išgirdau tiek nuostabių, prasmingų žodžių, kad atrodo, ką čia ir be pridursi. Lengva, nes nėra žmonių abejingų mamos lopšiniai ar gimtojo kaimo takeliui. Prieš keletą dienų pasakojau savo dukrai apie tą kovo 11-ąją. Buvau vidurinės mokyklos abiturientė. Kaip dabar atsimenu tą jaunatvišką ryštą, džiaugsmingą nerimą ir šurmulį, laukiant to ypatingojo ryto. Ryto pakeitusio mūsų visų gyvenimus. Prisimenu, kaip mediniam kaimiškam name mama ant stalo pirmą kartą ištiesė lietuvišką trispalvę, o netrukus kieme išdygo tėvelių rankomis išdrožtas medinis kryžius. Nuo tų metų prabėgo jau 22. Šiandien dirbame Airijoje. Visas pasaulis mus vadina Airijos lietuviais. Dirbame, svajojame, statome namus, kuriame auginame savo vaikus. Tokia diena, kaip ši, priverčia kiekvieną iš mūsų akimirkai stabtelti ir susimastyti. Ką iš ties mums reiškia praeitis, mūsų istorija, kovo 11-oji, pagaliau Lietuvos vardas? Taip, mes gyvename čia ir toks yra kiekvieno iš mūsų pasirinkimas. Juk šią teisę rinktis mums taip pat davė kovo 11-oji. Taip, kaip ir saugoti protėvių tradicijas. Taip, kaip ir suklupti lietuviškose mišiose kartu su kunigu Egidijumi sekmadienio popietę. Taip, kaip kurti dainas apie Airijos vėją ir tėvynę Lietuvą. Manau, čia ir dabar pats tinkamiausias metas pasakyti jums visiems ačiū. Ačiū jums, mėlyjeji Airijos lietuviai. Karčių žodelių mes tikrai išgirstam ir ne kartą. Ačiū už tai, kad čia bėgiojantis maži papurgalviai šviesiaplaukiai vaikučiai. Jie gimė čia, bet jie kalba gražia lietuvių kalba. Ačiū už tai, kad ten pienšiniuose matome kreiva rankelė nupieštas Gedimino pilis ir joje plevisuojančias trispalvės. Ačiū už tas jūsų vaikų gramatinės klaidas, su tomis klaidomis parašytus rašinius. Ten daug klaidų, bet daug daugiau ilgesio ir meilės. Žvelgiu jūsų akis ir galvoju, ar tikrai praėjo 22 metai, ar tikrai mes esame už tūkstančių kilometrų nuo Lietuvos? Ar jūs bent suprantate, kokie stiprūs, vieningi ir nuostabūs esate, taip kaip tada? Ir dabar, kai jūsų širdis plaka vienu ritmu, o lūpos taip vieningai gieda tautinę giesmę. Čia ir dabar, ačiū jums už tai, kad dar kartą sau ir mums visiems įrodėte, kad Lietuva yra ne tik tas mažas žemės lopinėlis ten prie Baltijos jūros. Jis yra ir čia, kur yra bent vienas lietuvis. Ačiū jums su jūsų visų švente.